koks jausmas grįžti į gimtinę? Na, geras jausmas grįžti su pergalė ir smagu patekti į pusfinalį ir tęsti LFF taurę kovą dėl jos. Kaip kilo mintis prisijungti prie Marijampolės Sūduvos? Na, buvau tam tikrą laiką laisvas, be kontraktų ir nusprendžiau nebelaukti, nes dienos bėga į metų galą, taip kad nusprendžiau nebelaukti kažko ir pasilikau Sūduvoje, kadangi pasiūlė sąlygas bendradarbiauti ir stengsiuos padėti, kuom galėsiu klubui. Ar buvo kitų pasiūlymų iš užsienio, iš kitų Lietuvos klubų? Na, čia, taip, kaip sakyti, jeigu tenai nepasirašiau kur nors, tai kitame klube vadinasi taip lemta ir toks sprendimas buvo priimtas, kad tęsti karjerą čia kol kas. Šiandien pasirodyte po keitimo, ar dar ta forma nėra maksimali įgyta, kaip pats jaučiatės? Na taip, pakankamai dabar buvo toks ilgas tarpas iki rinktinės ir kadangi rinktinė teko žaisti, ta forma nėra labai gera, taip kad laiko irgi nėra daug iki sezono galo, norisi, jeigu būsiu aikštė, kad būčiau aš tam pasirengęs. Šiuo metu negaliu pasakyti, kad geriausios formos esu, bet stengsiuos kitą savaitę, kuo greičiau, kaip sakant, pagreitintų režimą, būti formą ir būti pasiruošęs, jeigu treneris leis. Aišku, smagu dar įmušti įvartį, tai aišku prideda teigiamų emocijų prie pergalės, bet nesureikšminu labai čia, kad svarbiausia patekom į kitą etapą.